Labą dieną, moterų krepšinio gerbėjai, sveiki atvykę čia į Vilnių, Lietuvos ryto areną. Ir šiandien čia žaidžia ne Lietuvos ryto komanda, o Vilniaus Kibirkšties klubas. Ir šiandien centrinė turo dvikova, Kibirkštis susitinka su Marijampolės Sūduvos komanda. Ir netrukus abi komandos jau baigia apšilimą ir gauna paskutiniuosius nurodymus ir kelias ant parketo. Na ir čia iš karto keliaukime prie įdomiausių faktų. Marijampolės Sūduva šiandien žais be Danielės Makrei. Šį vidurio polėje lyderio komandos apšilinėjo, bet kažkas nutiko jai. Kiek supratau, pasitempė kažką ir nebegalėjo tęsti apšilimo. Ir dabar jie yra su sportinė apranga, tačiau paskutinės 15-20 minučių tiesiog sėdėjo ant suolo ir stebėjo, kaip apšilinėjo jos komandos draugės. Vadinasi, šios amerikietės šiandieną greičiausiai nepamatysime, o jie yra labai svarbus faktorius Marijampolės komandai, kadangi rungtyniauja rezultatyviausiai. Per rungtynės renka po 19 taškų, na, o pirmajame tarpusavio mače, kuris vyko beveik lygiai prieš mėnesį, kiek daugiau nei prieš mėnesį, lapkričio 3 Marijampolėje, Danielė Makrei buvo labai svarbus faktorius, tikrai svarbiausia 17 taškų ir 20 naudingumo balų. Ir puikus pataikymas 7-20 iš 8 bandymų. Ir Danielė Makrei buvo viena svarbiausių pergalės karvių 76-71, tada Sūduva šventė pergalę prieš Vilnietės, turi nuostolių ir šios dienos aikštės šeimininkės. Justina Kraujūnaitė yra be sportinės aprangos, jį šiandien ant parketo negalės pasirodyti. Traumuota šį žaidėją, na, liūdna tai konstatuoti, bet Justina Kraujūnaitė labai dažnai būna traumuota ir prisiminkime praeito sezono pabaigoje taip pat susižeidė ir buvo ilgam iškritus iš rikiuotės. Jeigu žiūrėsime dar sezoną atgal, tai vėl buvo trauma, na ir gaila, kad šios tikrai talentingos iš žaidėjos karjerą jaukia traumos ir Justina Kraujūnaitė. Pirmojo tarpusavio dvikovoje žaidė net 37 minutės, pelnė 9 taškus, atliko 6 rezultatyvius perdavimus, atkovojo 5 kamuolius ir surinko 13 naudingumo balų, tad ši žaidėja buvo tikrai svarbi. Na, o ant parketo jos nematome nuo lapkričio 21 dienos mačo su Šiauliais. Reikia tikėtis, kad Justina Kraujūnaitė greitai grįš ant parketo ir padės savo komandai. Na, o čia matome aikštelė jau abiejų komandų startiniai penketai ir Kibirkšties komandoje matome Laurą Iškaitę, Lauritą Jurčiūtę, Gabiją Meškonytę, Urtę Slavickaitę ir Šenytą Lendrį. Tuo tarpu Sūduvos komandoje Lina Mikelevičienė, Rita Mileškienė, Neringa Skadaitė, Jeffany Gardner ir Justina Matuzonytė. Taigi toks penketas, įprastai Danielė Makrei žengdavo ant parketo nuo pirmųjų sekundžių, bet šiandien jos nėra. Yra, bet negali rungtyniauti, tad Justina Matuzonytė užėmė jos vietą startiniam penkete ir dabar būtent jis su Laura Juškaitė kovos dėl pirmojo ginčio kamuolio. Matuzonytė aukštesnė, bet Juškaitė šoklesnė ir numuša kamuolį savo komandos draugai. Laurita Jurčiūtė turėjo progą mesti, to nedaro ir čia Urtė Slavickaitė drąsiai žaidė prieš gerokai aukštesnį Justiną Matuzonytę, todėl nieko nustebaus, kad ši ataka baigėsi tuo, kad gavo bloką. Kibirkšties krepšininkė, bet ataka toliau tęsiasi. Miškaitė. Lendry. Reikia galvoti apie atakos tęsinį. Lauruta Jurčiūtė sulaukė šiandien Lendry užtvarą. Naudojasi erdvė, kurie sukūrė varžovę. Šiandien Lendry. Kaip nusijama kamuolį šią amerikietę, būdama tarp dviejų varžovių. Nepabūgo nei aukštesnės Matuzonytės, nei šalia buvusios Neringos Kadaitės. Ir Justinai Matuzonytė fiksuojama pirmoje pražanga, taigi Šenytė Lendrį labai svarbus faktorius Kibirkšties komandoje. Netgi galima sakyti, kad pats svarbiausias, ši legionierė yra viena geriausia visoje Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Štai koks išradingas metimas. Šenytė Lendrį atsitrenkė į varžovę ir kairę ranką iškišo taip puikiai, kad Matuzonytė neturėjo nemenkiausio šansų blokuoti šio metimo, nes jis buvo atliktas, kaip sakant, iš pažasties, iš tos zonos, kur Matuzonytė galėtų blokuoti metimą, bet to nebuvo. Čia Gardner atsako dvitaškį. Stephanie Gardner, jos pirmasis metimas ir pirmieji taškai. 2-2, sužaidus pirmąją minutę, apskritai šiandien vos 8 krepšininkės registruotus Kibirkšties komandoje. Ir trumpa rotacija, Laurita Jurčiūtė demonstruoja savo taiklę ranką, ši krepšininkė dažnai mėgsta atakuoti iš toli ir tai daro tikrai neblogai. Ir šiandien pirmasis metimas ją įkrito. Apskritai, Laurita Jurčiūtė yra tokia krepšininkė, kur vienas taiklus metimas gali jai suteikti sparnus ir po to sustabdyti ją būtų labai sudėtinga. Gardner dar kartą naudojasi varžovių užtvarą. Čia jau turbūt trenerių nurodymai, kad po užtvaros eiti būtent per apačią, leisti atakuoti
laisviem iš toliau. Rizikuoja kibirkšties komanda, kadangi na, galbūt Gardner nėra gera metikė iš tolimesnių distancijų. Čia Gabija Meškonytė gera metikė, šį kartą nepataiko. Gabija Meškonytė šiuo metu yra rezultatyviausia Lietuvos moterų krepšinio lygos krepšininkė. Tikrai padarė didelį žingsnį priekį iš kibirkšties atstovė ir dabar per rungtynės renka po 17 taškų. Taigi puikūs rodikliai ir vėl Meškonytė aktyvi, dažnai prašo kamulio. Labai pavojinga iš toli, Laura Juškaitė netai pavojinga iš toli, pavojinga arčiau krepšį, čia Slavickaitė mėgsta iš jo krašto atakuoti į lentos kraštą. Na, o girdime Tadą Stankevičių, visas rungtynės itin emocingai vadovavo šis specialistas. Praktiškai kiekvieną taką, kiekvieną derinį, kiekvieną situaciją jisai pasako, ką daryti, kaip nenaudojasi tuo, kad arenoje yra tyliau. Negu būna, sakykime, vyrų krepšinėje ir čia jo auklėtinės puikiai viską girdė ir tie patarimai būna naudingi. Ypatingai tada, kai kalba eina apie gynybą, ten treneris pasako, keičiamės, leidžiamės, prasižengiam ir taip toliau. Ir Sūduvos komanda šiuo metu rungtyniauja sėkmingai, 8 pergalės ir 1 pralaimėjimas, patirtas būtent prieš Kauno rajono Hoptrans Sirenas ir šios dvi komandos dalyjasi 1-2 vietas. Kibirkštis yra 3, 6 pergalės ir 2 pralaimėjimai ir tie 2 pralaimėjimai per pastarąsias 3 rungtynės. Buvo pralaimėta Sūduva išvykoj, tada buvo iškovota pergalė namuose ir tada sekė pralaimėjimas dar vienas šį kartą išvykoj prieš Klaipėdos Fortūną. Ir ten nežaidė Juškaitė, apskritai 7 krepšininkėm tik tai rėmėsi Jurgita Šteimikytė Virbickienė, taigi yra objektyvių priežasčių, kodėl Vilniaus kibirkštis pralaimėjo ten Fortūnai, kuris šiuo metu lentelėje yra 5 su 4 pergalėmis ir 5 pralaimėjimais. Čia dar viena netiksli Sūduvos ataka ir užsitėse pauzė, abi komandos švaisto kamuolį pro šalį. Laura Juškaitė toli nuo krepšio, jį turėtų būti į pavojingesnį žymį arčiau, bet nėra padėčių jai. Čia Rita Miliškienė ginasi ne pagal taisyklės. Pražanga fiksuojama šiai veteranei, kuri jau yra paskelbusi, jog pasibaigus šiam sezonui pasitrauks iš profesionalios krepšininkės karjeros. Panašiai buvo su Ela Briedyte, kuri sezoną padirbėjo trenerio asistentė, bet dabar vėl rungtyniauja antroje pagal pajėgumą lygoje, taigi taip lengvai krepšinio iš kraujo, iš smegenų, iš gyvenimo būdo neišgyvendinsi. Laurita Jurčiūtė, ideali proga pasižymėti, tačiau 3 taškai skrieja pro šalį. Na, kas yra būdinga moterų krepšinėje, čia nėra taip stabilių, nėra tiek daug stabilių metikių. Kai, sakykime, vyro krepšiniai yra snaiperiai, kurios palikus tokius laisvus jie nubaus 9 kartais iš 10 moterų krepšinėje, reikia džiaugtis, jeigu bus išnaudota bent kas antra proga. Na, čia puikia proga, Laura Juškaitė pademonstravo, kaip moka gintis, perėmė kamuolį, perdavimas į Jurčiūtės 2 taškai iš pokrepšio. Čia dar kartą netiksli Sūduvos ataka, Gabija Meškonytė žaidžia iki galo ir fiksuoja pražangą Linai Mikelevičinei. Na, klausiu už ką, Lina, aš irgi taip pat galėčiau paklausti už ką, nebuvo panašu į labai didelį taisyklių pažeidimą. Ir keitimą abiejų komandos, abiejų komandų mažylės pasirodo aikštelėje, Dalia Donskichytė kibirkšties komandoje ir Greta Tamašauskaitė Sūduvos ekipoje. Dabar turėtų viena prieš kitą rungtyniauti šios žaidėjos, o Gabija Meškonytė pataiko baudos metimą. 8-4, taigi kibirkštis šiandien nusiteikusi. Nusiteikusi padidinti savo pergalių kraidį. Juolab, kad puikiai proga, kai Danielė Makrei negali rungtyniauti su Sūduvos komandoje. 15 taškų per rungtynės renkantį amerikietę apšilimo metu patyrė traumą ir negalės pasirodyti ant parketo šiandieną. Na, bent jau kol kas. Lina Mikelevičienė atmeta kamuolį Matuzonytį. Matuzonytės minkštas metimas. Šį kartą jį nepataiko. Vėl Gabija Meškonytė stengiasi greitai žaisti kibirkštis, jeigu tik yra šansas, iškart bandu užpult. Čia Juškaitė turi didžiulį pranašumą prieš Gardner, nesugeba jo tinkamai išnaudoti. O Donskichytė, na, labai sunkiai paaiškinama šis sprendimas. Veržėsi, atsitrenkė ir atidavė kamuolį bet kur, o čia Gabija Meškonytė. Dar vienas blokas, tik savo pirmasis jos blokas, bet puikus epizodas, antrasis blokas šiandieną. Pirmoji autorė buvo Justina Matuzonytė. Ir čia keitimas ir Jeva Savickaitė žengiant parketo keičia Laura Juškaitė, kuri na rungtynės pradėjo turbūt ne taip, kaip norėtų trenerė, daugiau agresijos, daugiau darbo po krepšiais norėtų irgi Jurgita Šteimikytė Virbickienė šios krepšininkės.
reaguoja. Tadas Stankevičius išima tikrą vidurio polėją ir dabar be tikro centro rungtyniaus Suduva. Katerino Dobrikova pasirodo ant parketo, yra ketvirtasis numeris, atakuojantis iš toli. Štai kaip tik ties mano žodžiais, vos pasirodžius ant parketo, ukrainietė meto iš toli taškų zonos, iš trijų taškų zonos ir pataiko, pelnydama pirmuosius savo taškus, taigi labai mėgsta atakuoti iš toli šį krepšininkį, yra labai pavojinga, išplečia aikštelį ir bus labai naudinga polime. Šenita Lendri iš antro karto kietai grūmėsi šį amerikietį, nebijo kontakto ir vien tik tai savo kovingumu, noru ir bebaimiškumu jis sugeba nuveikti daug Lietuvos moterų krepšinio lygos kovose. 11-7, Katerina Dobrikova dabar jie prižiūri Šenita Lendri. Čia didžiulė spraga gynyboje, zoninė gynyboje ir du taškai, kurios pelno Lina Mikelevičinė. 11-9, taigi kibirkšties gynyba pastarojo atakoje subirėjo. Dabar pažiūrėsime, kaip Suduvai seksis gintis. Urtė Slavickaitė metu iš toli ir pataiko du taškai. Tomas Jasevičius rodo, jog tai yra dvi taškis. Šiandien rungtynėms įsijavė, bet Tomas Jasevičius, Vidas Gedvilas ir Indrė Balniotinytė. Taigi toks teisėjo trijo. Malonu matyti moterį teisėjaujant rungtynėse. Kiek neįprastas vaizdas, bet ateityje to matysime galbūt daugiau. Teisėjo profesija tampa vis populiaresnė. Ir Laura Juškaitė bei Agnė Bobinaitė grįžta ant parketo. Bobinaitė žengia pirmą kartą, Juškaitė atsikvėpė vos kelias minutės. Šinita Lendri ir Gabija Meškonytė sėdasi ant suolo. Ne, teisėjas dar neparodė ženklą, galima atlikti keitimą, taigi abi krepšininkės grįžo ant parketo ir netrukus, kai tik tai Tomas Jasevičius įsiaiškins su rungtiniu sekretoriatu, kažkas netvarkoje su švieslente, matome vėl rungtinių laikas yra 10 minučių. Rezultatas buvo dingęs, rezultatas atstatytas, dabar lauksime kitos statistikos, na, kur laukime, galime pasižvalgyti, kas vyksta kitose arenose, o ten vyksta mačas Ukmergėje ar Vilkmergėje 34-55. Pralaimėjo Klaipėdos Fortuna ir tai yra ketvirtojo kėlinio pradžia. Pusantros minutės sužaista, taigi Fortuna artėja prie dar vienos pergalės. Roberta Mizgirytė 2 dublis, 17-11 kamuolių. Sandra Baliutavičiūtė 13-11, Agnė Černinskytė 11. Tokios lyderės Fortunos komandoje. Na, Ukmergės ekipoje nei viena krepšininkė nepelnė daug dviženklių taškų skaičiaus. Karolina Ambotaitė turi 9 taškus. Ir tai yra daugiausiai metusi krepšininkė. Martina Petrėnaitė, lyderė, trečia pagal rezultatyvumą moterų krepšinio lygoje, renkanti po 16 taškų šiandien, kas yra įmetusi vos 6. Taigi grįžtame į čia aikštelį ir Laura Juškaitė turėjo gerą progą pelnyti taškus, bet na, kamuolys tiesiog neįkrito į krepšį, viskas buvo padaryta gerai, viskas buvo padaryta teisingai, bet kartais tokie metimai nepasiekė tikslo. Kaip sakoma, viską padarė gerai, bet užbaigimas buvo prastas. Kartais krepšininkam tai būna, kad moka suklaidinti varžovą, moka prasiveršti, bet na, ta paskutinė fazė pati svarbiausia yra atlikti metimą ir tas šlubuoja. Na, ir kartais būna, kad krepšininkai galbūt neturi tokio gero prasiveržimo ar technikos, kad pralaužti varžovų gynybą, bet atlikimo metimo fazė būna tokia gera, kad įkrenta net ir sunkiausi metimai. Greta Tamašauskaitė, čia Lina Mikelevičia, nieko nelaukdama metų iš toli, mėgsta atakuoti ir šį krepšininkį. Apskritai dabar Suduvos komandoje toks penketukas, kai visus krepšininkas gali nubausti savo varžovės iš toli. Kibirkšties ekipoje Jeva Savickaitė nėra snaiperė ir ją galima rizikuoti, galima atsitraukti nuo jos. Urtė Slavickaitė nėra ta krepšininka, nuo kurios galima atsitraukti. Apskritai, kol kas abi komandos daug metų iš toli, Kibirkštis iš ten atakavo 5 kartus, Suduva 3. Tai yra bene trečdalis visų abiejų komandų metimo ir bandau rinkti taškus tokiais būdais. Ir kitas Šeimikytė Virbickienė turi 8 krepšininkės, stengiasi jas rotuoti. Laurita Jurčiūtė keičia Jeva Savickaitė, taigi vietoj vidurio polėjos įeina gynėja. Taigi dabar Laura Juškaitė taps nominalia vidurio polėja ir žais prieš Kateriną Dobrikovą, kuri pasirodė prieš tai.
pamatė Jurgita Šeimikytė Virbickienė, kad na, Savickaitė polime yra, yra pasivijo, gynyboje galbūt kiek lėtesnė už savo oponentas, taigi dabar kibirkšties komanda galbūt bandys keistis ginamaisis ir taip gintis. Pažiūrėsime, čia vos įsimetus kamuolį iš užribio, Sūduva jį praranda. Laurita Jurčiūtė. Agnė Bobinaitė atakuoja iš toli ir 3 taškai. Taip, šį kartą 3 taškai. Nebuvo užmenta linija, 16-9 ir kibirkštis vėl atsiplėšė. Garner agresyviai žaidžia prieš Donskį Šytę, ši gražiai užsiema padėti. Mikelevičinė 2 taškai ir pražanga Lina Mikelevičinė. Čia Laurita Jurčiūtė nieko negalėjo padaryti prieš varžovę, kuri buvo tiek aukštesnė, tiek ir fiziškai stipresnė. Ligita Tamutytė žengiant parketo ir leidžia atsipūsti veteranai Rytei Mileškienei. Nu, Neringa Skadaitė pasiruošusi Roberta Mizgerytė. Vis dėlto grįžant parketo, turbūt pakeis Lina Mikelevičinė. Taip, Lina Mikelevičinė pataiko baudos metimą ir keliavo ilsėtis. Roberta Mizgerytė grįžta į aikštelę, taigi dabar Sūduva turi tikrą vidurio polėją. Ir pažiūrėsime, kaip seksis kibirščiai gintis arba pulti. Laurita Jurčiūtė užsibuvo su kamuoliu šiginėje. Drusus prasiveržimas pro Robertą Mizgerytę, kuri yra gerokai aukštesnių savo oponentę. Ir čia pelnyti taškai 18-12. Labai gražiai Laurita Jurčiūtė viską atliko. Aukštasis pilotažas. Dalia Donskichytė prasižengė. Ketvirta komandinė pražanga kibirkščiai. Baudos metimai dar nebus metami. Bet daugiau tokios prabangos pažeidinėti taisyklių be baudų metimo kibirkštis nebeturės. Ligita Tamutytė neseniai pasirodžius aikštelė. Katerina Dobrikova antrasis jos bandymas. Kamuolys įspjaunamas iš lanko. Bendromis pastangomis kibirkštis atkovojo kamuolį. Laurita Jurčiūtė gal 3 sekundės prašė kamuolį būdama visiškai laisva. Ir išnaudojo šią progą Laurita Jurčiūtė. Puikus jos pasirodymas kol kas pirmajame kelnyje ir jau... Jau jos sąskaitoje yra 9 taškai. Tikra kibirkšties lyderė pirmajame kelnyje, Katerina Dobrikova labai lengvai veikia varžovų gynybą. Ir pelno 2 taškus. 20-14 apsikeičia komandos greitomis atakomis. Juškaitė bando laimę iš toli. Nėra. Ir prasideda paskutinė pirmoje kelnio minutė, Stephanie Garner. Matuzonytė prieš Juškaitę. Matuzonytė sudėtingas, bet tikslus metimas. Irgi taštai Mikytė Virbickienė kol kas negražina savo vidurio polėjos. Pabaigs kelinį su šia sudėtim, nors nori į aikštę sugražinti Gabiją Meškonytę. Bobinaitė metimas iš vidutinio nuotolio ir ne tik pasiekia tikslą, bet ir dar Katerina Dobrikova. Šypsos įskiešė rankom ir sako, aš nedariau nieko, bet teisėjas fiksuoja. Pražanga Gvidas Gedvilas buvo netoli ir pražanga yra. 2 taškai taip pat ir 2 keitimas kaip išties komandoje, Šenita Lendri. Ir Gabija Meškonytė grįžta į aikštelę ir Šenita Lendri grįžta su labai aiškia užduotim. Reikia gintis prieš Justiną Matuzanytį, na tiesa, jį grįžtų atveju, jeigu Agnė Bobinaitė pataikys baudos metimą. Tik tokio atveju teisėjai leis pasikeisti žaidėjams. Taip, metimas tiklus ir Šenita Lendri turi teisę sugrįžti ant parketo. Taip, Šenita Lendri keliavoja dengti Mizgerytės. Matuzanytės, atsiprašau, Justinos Matuzanytės. Ir Matuzanytė ir Mizgerytė žaidė praėjusime sezone kartu Fortūnoje. Dabar Mizgerytė yra viena Fortūnos lyderio, Matuzanytė, na, yra, nepasakyčiau, lyderė Sūduvoje, toli gražu, bet yra svarbi vidurio polėja ir labai reikalinga Tadui Stankevičiui, ypatingai šiandien, kai nežaidžia Danielė Makrei. Dabar jau kibirkštis gali laikyti kamuolį iki paskutinių kelinių sekundžių, tą ir bandys daryti, Laurita Jurčiūtė gauna užtvarą, atakuoja pati, gauna bloką nuo Justinos Matuzanytės. Čia dar kamuolys atitenka kibirkščiai, bet Jurčiūtė nepataiko, jei ir būtų pataikusi, taškai nebūtų skaityti. 23-16, pirmasis kelnys baigtas, keliaujame trumpai per traukėlį.
kas jumis pasirūpins geriau. Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Ir baigėsi per trūkėlę tarp pirmo ir antro kėlinio, bet dar žaidimas nebus atnaujintas, vėl kažkokios problemos su švieslente. Tenka sekretoriatui greitai perkauti švieslente, teks iš naujo suvesti duomenis apie pražangas ir rezultatą. Na ir dabar tai bando padaryti sekretoriatas, pažiūrėsime kiek tai užtruks, bet faktas toks, kad kibirkšties penketukas jau ant parketo, o Sūduva vis dar tarėsi, vis dar Tadas Stankevičius pasakojo, taip, jam reikia, jis turi daugiau pastabų savo auklėtiniams, jam reikia daugiau laiko pasisakyti, kadangi 7 taškų deficitą turi po pirmųjų 10 minučių Sūduva ir čia kibirkštis Kapranoko varžovės. Pirmiausia atkovoti kamuoliai 13 prieš 7, iš 13 4 buvo atkovoti puolant. Šinita Lendri 4 taškai, bet 6 atkovoti kamuoliai ir 10 naudingumo balų. 9 taškai ir tiek pat naudingumo balų į Lauritos Jurčiūtės sąskaitoje, taigi tai kol kas yra kibirkšties lyderės, na ir Agnė Bobinaitė per 3 minutės pelnė 6 taškus, taigi puikus šios nuo suolo pakilusios krepšininkės pasirodymas, reikia tikėtis, kad ir toliau tęs gerą žaidimą, nes kibirkščiai to labai reikia, Sūduvai taip pat reikia ieškoti rezervo, na sunku tikėtis, kad rungtynės pavyks laimėti naudojant vos kelias krepšininkės. Matome, pasižymėjo nuo suolo pakilosi Dobrikovą, matome, jį yra vienintelė kol kas pelniusi taškus iš atsarginių krepšininkų, kol kas apskritai tik tai 8 žaidėjas panaudoja Tadas Stankevičius ir pažiūrėsime, ar praplės rotacija, dar yra Simona Dobrovolskytė ant suolo, Grytė Markevičiūtė, taip pat Rebeka Kinkevičiūtė ir Makrei, kuris šiandien žaisti negali. Justina Matuzonytė nepataiko tokio metimo iš pakrepšio. Na, gali kaltinti tik pati save, idealiai proga, geresnės nebūna. Gabija Meškonytė vežėsi iki galo ir pataiko į lanko priekį. Dar vienas epizodas, kuriame žaidėjai apmaudžiai nepataiko. Čia Justina Matuzonytė, labai lengva ataka ir beliko pataikyti iš pakrepšio antrą kartą. Tokios dovanos, ankstyvos kalėdinės dovanos, kaip ir čia nedovanojo Sūduva. Urtė Slavickaitė labai gražiai prasiveržė šį krepšininkę. Ir ten jau Greta Tamašauskaitė kelia rankai viršų, kad ji nespėjo paskui savo varžovę. Matuzonytė dar kartą 2 taškai. Na ir panašu, kad labai aiškus Sūduvos planas. Žaisti per Justiną Matuzonytę, kol jinai yra aikštelėje, kol turi jėgų, kol varžovės nesugalvojo, kaip ją sustabdyti, tol reikia naudotis. Na, kaip tokiais atvejais sustabdyti pavojingą vidurio polėją, tai yra dvigubin gynyba. Čia Gabija Meškonytė nemetė iš toli, pamatė, kad šiandien Lendrį atsidengė, atliko gerą perdavimą ir Lendrį yra staudoma tik pažeidžiant taisyklės. Čia šiandien Lendrį įspėjama už kalbas po švilpuko, taip, buvo nepatenkinta dėl pražangos ir informuoja rungtynių teisėjas Jurgita Šeimikytė Virbickienė, jog kitą kartą šiandien Lendrį gali gauti ir techninę pražangą. Pataiko amerikietė baudos metimą. Na, iš jos veido išraiškos galima pasakyti, kad šiandien Lendrį mėgaujasi krepšiniu. Ir tikrai nematome nerimo kažkokio ir taip toliau, emocijų yra, bet jos daugiau sportinis pyktis ir geros emocijos po sėkmingo epizodo. Taip ir turi būti, krepšinis yra sportas ir juo reikia mėgautis. Kartais tai daryti sudėtinga, bet šiandien Lendrį tai moka daryti ir matome, jei šiandien neblogai tai sekasi. 27-20 kibirkštis pirmavė 7 taškais. Gabė Meškonytė, vėl šiandien Lendrį toli nuo krepšio į nepavojingą. Laurita Jurčiūtė. Šiandien Lendrį atakuoja žiūrėtinio nuotolio, labai netiksus metimas, trumpas.
Katarina Dobrikova. Garner nesiryšta metimui prieš ją aukštesnė, bet lėtesnė Juškaitė, apsikeičia ginamaisis ir Garner pataiko. Na, šiandien jį tokius metimus sumeta, jau trečiasis jos dvitaškis metant iš vidutinės distancijos. Ir tas Slavickaitė, sunku pasakyti, ką buvo sugalvojo ši krepšininkė, nes jeigu tai buvo perdamas, tai buvo labai neapgalvotas ir neveltui buvo perimtas. Garner pabandė iš toliau, nepataiko, ta mutytė, būdama žemesnių savo varžovės, atkovojo kamuolį puolant ir dar vienas šansas Sūduvai. Vėl Garner ir dar du taškai, Stefani Garner. Ir po šio metimo, šio amerikietės metimo ir aštuntojo taško, Jurgita Šrimikytė Virbizgienė nebeištveria ir prašo minutės pertraukėlės. Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Kibirkšties strategija sukvietė pasitarimą, kadangi na, jos auklėtinės pastarą atkarpą pralaimė ir iš turėtų 7 taškų pranašumo turėtų liko vos 3 taškai ir reikėjo pasitarti, nes pastaruoju metu Sūduva labai lengvai rinko taškus, ta pati Garner matėme 2 kartus iš eilės, atakavo nieko netrukdama iš vidutinio nuotolio ir nieko nuostabaus, jog pataikė amerikietė Stefani Garner 8 taškai. Ir kol kas jį yra rezultatyviausia savo komandoje. Gabija Meškonytė priema kamuolį prieš ją Rytą Miliškienę sugrįžusi ant parketo. Laurita Jurčiūtė. Ieva Savickaitė su du kibirkšties komandoje pakeitė Šenytą, ne, yra Šenytą Lendrį, taigi dabar trim labai dideliam žaidėjom žaidžia kibirkštis. Ir lygiai tada mutytė netysi, nugriauna tiesiog Laura Juškaitė, nutaranuoja. Čia Laurita Jurčiūtė atlieka labai netikslų perdavimą. Rita Mileškienė, Stefani Garner. Prieš Laurita Jurčiūtė numeta kamuolį Mikelevičinį. Šimileškienė užstringa Sūduvos ataka ir ten jau Gabija Meškonytė neišlaiko stumtelį varžovę į nugarą. Antroji komandinė kibirkšties pražanga ir viską Sūduva turės pradėti įsimesdama kamuolį iš už galinės linijos. Dina Mikelevičinė, Katarina Dobrikova, Stefani Garner. Geras perdavimas lygiai tą mutytę. Reikia galvoti apie takos pabaigą. Garner sudėtingas metimas ir nedaug trūko, jeigu būtų pataikyta. Na, kibirkštis kol kas sustrygo prieš judrę kibirkštį Sūduvos gynybą. Čia Ieva Savickaitė išnaudoja ūgio pranašumą. Ir čia pat jai fiksuojama pražanga. Prabėgdama trinktelį alkūnę Rytą Miliškienį, toks daugiau žaidybinis epizodas, be jokių didesnių pykčių ar aistrų, bet teisėjas profilaktiškai nusprendė nuraminti Ievą Savickaitę, jog šį nesišvaistytų alkūnėmis prieš varžovę ir skirėjo pirmąją pražangą, trečiojo komandinė kibirkščiai, taigi nieko baisaus, o Dobrikova netoli to buvo, jog pataikyta antrąjį tritaškį šiandieną. Pirmąjį įmetė, o prieš tai du skrėjo pro šalį. Čia Laura Juškaitė. Neblogą perdamą atliko Ievai Savickaitė, bet ši nepagavo kamuolio ir prarado gerą progą. Ten po krepšių neblogą buvo pozicija užsiemusi iki birkšties aukštų ūgę.
Neringas Kadaitė. Keičia atakos kryptį Katerina Dobrikova. Zoninė kibirkšties gynyba. Čia nespėja susikalbėti, kasgi turėtų pasislinkti labiau į dešinę ir Rita Mileškienė nenubaudžia varžovių. Nors kamuolys, kaip sakoma, suvaikščia labai gerai. Ieva Saviskaitė, Lauras Juškaitės kamuolys nepasiekė. Meškonytė keičiasi ginamais į Suduvą, Katerina Dobrikova. Atmeta kamuolį Lendri. Lendri Jovas nepraranda. Įstrigusi dar vieną ataką ir nespėjo Laurita Jurčiūtė atlikti šio metimą. Taigi kibirkšties dar vieną ataką be vaisti ir Tadas Tenkevičius. Prašo minutės per traukėlės, netenkino jo tas vaizdas, kurį jis mato per pastarąsias kelias minutės. Sankevičiaus užšauktas pasitarimas artėja pabaiga ir prieš tai Jurgita Šteimikytė Virbiskienė prašymė jūs per traukėlės ir tarp šių dviejų pasitarimų nieko ypatingo neįvyko, dvitaškų pasižymėjo kibirkštis, o Suduva taškų nepelnė, taigi nuo trijų taškų skirtumo šoktelio iki penkių. Vėl mažina penketuką Šteimikytė Virbiskienė, išima Laura Juškaitė ir gražina Agnė Babinaitė berods. Taip, Agnė Bobinaitė žengiant parketą. Stephanie Gardner matome aikštelėje. Ji šiandien žaidžia praktiškai be polsio. Labai svarbi šį atako organizatorės Suduva ir naudingai rungtyniauja. Neringas Kadaitė, Lina Mikelevičinė, Stephanie Gardner. Susikėti ginamais į kibirkšties komandą, bet apie Liną Mikelevičinę kažkas pamiršo iš vidutinio nuotolio. Atakuoja šį krepšininkį ir pataiko, turi taiklį ranką Liną Mikelevičinę, moka išnaudoti progas ne tik atakuojant iš vidutinio nuotolio, bet ir iš trijų taškų zonos. Tiesą sakant, iš šios distancijos įmeta tikrai gerai, Neringas Kadaitė čia perima kamuolį. Rita Mileškienė, dar viena krepšininkė, kuri mėgsta atakuoti iš toli. Šiandien kol kas užieštas krepšys Linai Ritai Mileškienė 0-3. Tritaškė apskritai, nie taško, nepelnė kol kas Suduvos veteranė. Bobinaitė nieko nelaukia. Kamuolys įspjaunamas iš lanko. Na, šiandien abi komandos tenkiasi naudotis kiekvieną progą. Matome, gauna kamuolį. Jeigu tik tai varžovė nėra iškėlusi rankos arba prie pat prisiklyjavus, iš karto bandoma atakuoti iš toli. Lina Mikelevičienė čia neteisti statydama užtvarą. Dalia Donskichytė tuo metu grįžtant į aikštelę. Na, viskas turbūt susijęs su tuo, kad abi komandos turi gana mažą rotaciją. Kibirkštis apskritai turi vos 8 krepšininkės, Suduvoje turi daugiau, bet Tadas Tankevičius kol kas ant parketo išleido 8 žaidėjas. Na, būtų ta rotacija didesnė, jeigu Danielė Makrei galėtų rungtyniauti, ekipos lyderė, bet ji negali žaisti, tad ir tenka rengtis 8 krepšininkėmis, kitos yra mažiau patyrusios, yra jaunesnės arba dar besigydančios traumas, tad negali jų visų leisti aikštelę Tadas Tankevičius. Čia dar viena pražanga. Lina Mikelevičinė trečioji pražanga, na, toks pirmasis pavojaus ženklas Suduvai. Dar nesibaigė net 2 keliniai, o Lina Mikelevičinė jau turi 3 pažangas. Ieva Savickaitė. Tadas Sankevičius nereaguoja kol kas į šią situaciją, palieka Lina Mikelevičinę aikštelį, na, dažniausiai taip. Puolimui labai svarbi čia krepšininkė, na, prieš gynybą galima bus ir atlikti keitimą. Rizikuoti savo vieną svarbesnių krepšininkų Tadas Sankevičius neturėtų, bet bando čia Dobrikova ir Mikelevičinė nesuprato
kuri yra kuri, ką turėtų būti daryti viena ką kita. Na, bet ataka tęsiasi, Skadaitė turėjo pranašumų ūgio prieš Lauritą Ričiūtę ir ši yra neteisi. Buvo iškėlus rankas Laurita Jurčiūtė, bet cilindro taisyklė pažįsta, tad antrąjį kartą prasižengus krepšininkė keliavę ant suolo. Agnė Bobinaitė čia žengia. Neringa Skadaitė prie baudų metimo linijos šiandien kol kas taškų į nepelnė. Štai pirmasis apskritai vos kartą atakavo krepšį. Mažai pastebima šį krepšininkę. Neringa Skadaitė realizuoja bivudas. Na, šis sezonas kol kas nesėkmingas Neringai Skadaitė, kamuoja ją smulkios traumos ir tai atsiliepia rezultatuose. Praėjusį sezoną sėkmingiau rungtyniavo dabar vagianti kamuolį Skadaitė, skuba į priekį ir labai prastas perdavimas komandos draugai tiesiai į koją. Viskas baigėsi klaida, nors Sūduva turėjo labai gerą šansą čia pelnyti du taškus, greita ataka dviese prieš vieną, bet reikia atlikti gerą perdavimą. Savickaitė prieš Dobrikovą. Čia Savickaitė paleidžia kamuolį susidūrus su varžove. Lendri prieš Mikelevičinę, kuri turi tris pražangas. Galbūt reiktų agresyviau žaisti. Čia koks gražus epizodas. Agnė Bobinaitė pritraukė dvi varžovės, atiduoda kamuolį Jevai Savickaitei. Ir čia nelieka nieko kito, kaip įmesti iš pokrepšio. 33-28. Miliškienė Dobrikovai nesiryšta tukuoti iš toli, veržiasi arčiau krepšio ir šis sprendimas pasiteisina. Tadas Stankevičius patenkintas Katerinos Dobrikovos žaidimu, jėjus ant parkėto jau rungtyniauja ilgą atkarpą ir kuri laiko jūs namatų zonytę sėdė ant suolo. Čia Šenita Lendrė pranerė pro dvi varžovės ir sustojo, varžovės buvo už nugaras net. Net nesuprato, kas įvyko, amerikietė jau buvo įmetusi du taškus. Agnė Bobinaitė visiškai nereikalinga pražanga ir du baudų metimai. Naura Juškaitė ir Gabija Mieškonytė žengia į aikštelę. Savickaitė ir Bobinaitė keliauja palsėti. Rita Mileškienė turi progą pelnyti pirmosios taškus šiandien. Tris kamuolius perėmė šį gynėją, bet sukrydo net penkis metimus prametė. Du dvitaškius, trys tritaškius ir prametė ir pirmąją baudą. Minus vienas naudingumo balas jos sąskaitoje, taigi ne pats sėkmingiausias mačas kol kas šiai krepšininkai, tačiau yra naudinga gynyboje ir abi baudas prametė Rita Miliškienė. Na, labai retas atvejis, nes tikrai taiklė ranka turi šį gynėją. Lendri Juškaitė ir Juškaitė pavyksta pelnyti du taškus. Ten Šenita Lendri susidūrė su Matuzonytės gynyba, todėl apdairiai gražino kamuolį komandos draugė ir ši pasinaudoja progą. 37-30 vėl kiek trūktelį į priekį iki birkštys. Na, Justina Matuzonytė grįžta aikštelį ir daro tai, ką puikiai darė jau šiame kelnyje. Pelno dar du taškus, aštuntasis taškas ir 10 naudingumo balų, naudingiausia ir rezultatyviausia kol kas žaidėja. Na, Stefani Garnė taip pat turi 8 taškus, bet kiek mažiau naudingumo balų. Urtė Slavickaitė tuo metu prameta iš toli. Trenerė plojas skatina toliau ją atakuoti. Garner. Nepataiko Stefani Garner. Donskichytė per vėlai pamatė Mieškonytę. Čia dar teko pasigrumti dėl kamuolio, nors prieš tai buvo visiškai laisva po varžovio krepšių. Donskichytė. Da, ui, koks blokas Justina Matuzonytė. Na, nežinau, ko tikėjosi Dalia Donskichytė čia, kadangi na, Matuzonytė gerokai už jį aukštesnė. Ir pasmetimas buvo net neaukšto trajektorijoje, iš apačios. 4 sekundės, Laura Juškaitė turi priimti sprendimus. Sudėtingas metimas, neblogas iš tikrųjų. Gerai, išsilaikė ore Laura Juškaitė, atšoko atgal ir tokį Kobe's Bryant'o stiliaus metimą, bet kamuolys įsisuko iš lanko. Dabar jau Sūduva laikys kamuolį kaip įmanoma ilgiau. 3 sekundėm daugiau liko žaisti antrajame kelnyje neįskirtą ataką. Tad kibirkštis teoriškai turės laiko. Miliškienė, 2. Viena Miliškienės metimas net neliečia lanko. Šinita Lendri per ilgai užsibuvo su kamuoliu. Mieškonytė spėjo mesti iš vidurio aikštės, bet metimas labai netikslus.
Ir tai yra viskas. Pirmoje rungtynių dalyje 37-32, priekyje Vilniaus kibirkštis ir mes dabar niekur nepabėgame, kadangi laukia Akvilės žaidimas. Ar Akvilės žaidime du dalyviai, kurie netrukus turėtų ateiti čia, pasipuoš Akvilės marškinėlis ir turės įmesti ne į krepšį, o turės įmesti balionus į tuos didelius krepšius, permatomus, kuriuos va dabar ruošia savanorės. Taigi krepšiai atrodo jau paruošti ir dabar beliks sulaukti dviejų žaidimų dalyvių. Prizas taip pat paruoštas, tai yra mineralinio vandens Akvilės visas pokelis, kaip sakome, lietuviškai. Taip, šeši buteliai sudaro šį rinkinį. Ir čia dvi mažusios dalyvės, mergaitės. Aštuonerių Monika ir septynerių Jeva dalyvau šiame žaidime. Viena kitos vertos oponentės ir pakuotė vandens. Ir pažiūrėsime, kurią iš mažųjų krepšininkių pavyks laimėti šiek filės prizą. Dabar klubo direktorius Dainius Virbickas įsklaido balionus ir dalyvės dabar pasirinks balionus. Jeva mes baltus balionus, o Monika atitenka mėlynį, taigi dabar reikės kuo greičiau atbėgti, surinkti balionus ir mesti į tą krepšį, kuris yra didesnis už pačias žaidimo dalyvės, taigi jom reikės parodyti ir šoklumą sugebėjimus ir išradingumą, galbūt pažiūrėsime, kuriai pavyks pirmiau tai padaryti. Jeva su baltais balionais į kairį krepšį. Žiūrovai aktyviai palaiko, ir mes palaikome šias jaunasias dalyvės. Spagu matyti, kad Akvilės žaidime dalyvauja ir apskaitai moterų krepšinėje lankosi tokios jaunos mergaitės, jom tai yra puikus pavyzdys ir įkvėpimas galbūt lankyti krepšinę ir ateityje Jeva ir Monika arba viena iš jų bent jau tikime, kad rungtyniaus Lietuvos moterų krepšinio lygoje, galbūt ir moterų rinktinėje. Štai ir visi metimai taiklus ir išradingesnė. Meta iš karto du balionus į krepšį. O. Na ir mėlynų balionų vienas baltas neįkrito. Ar įdomu, ar mato? Jeva ar mato du balionai skrido iš krepšio. Taigi panašu, kad Monika gali laimėti šią stafetę. Jie liko įmesti du balionus. Vienas taip pat neiškrito. Ne, vis dėlto Jeva išplėšė pergalę. Štai. Jeva laimi šią stafetę, trimis balionais įveikė Monika ir jai atitenka prizas. Puikus reginys, na, dabar tikrai keliaujame didžią pertrauką, dar 11 minučių, galime atsikvėpti ir grįžtume čia į centrinę Lietuvos moterų krepšinio lygos dvikovą tarp Vilniaus kibirkšties ir Marijampolės Sūduvos. Thank you.
kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums.
Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Artėja pabaiga didžioji pertrauka čia sostinėje ir po dviejų kelnių 37-32 priekyje Vilniaus Kibirkšties komanda prieš Marijampolės Sūduvą ir toks rezultatas mums sufleruoja, kad mūsų laukia labai įdomi antroji mačio dalis, kur abi komandos dar turi ką įrodyti, na, abi neturi pernelyg daug jėgų, šiandien rungtyniauja vos 8 krepšininkėmis tiek Jurgita Štreimikytė Virbickienė, tiek Tadas Stankevičius ir rezervų daugiau ant suolo turi Sūduva, bet jų nenaudoja, tai yra jaunos žaidėjas arba dar po traumos atsigaunančios, o Kibirkštis tiesiog turi 8 krepšininkas ir visos jos rungtyniavo 15 minučių Meškonytė, 16 Užkaitė, 17 Lendrį, taigi 16 Slavickaitė, taigi tas startinis penketukas rungtyniavo daug ir antroje rungtynių dalyje galime tikėtis tos tokios kovos, kuri bus galbūt kiek lėtesnė, kiek daugiau pozicinio atako, kiek mažiau taiklių metimo, bet ko jau kokio vingumo ir noro laimėti šiandien iš merginų netimsime ir pamatysime tikrai kietą kovą. Sūduvos komanda nori iškovoti pergalę, jinai dalinėsi pirmą vietą su Kauno rajono Haltrans Arenomis, 8-1, jeigu Kibirkštis laimėtų, pasivytų, pagal pralaimėjimus būtų tiek pat, tačiau Kibirkštis būtų iškovojusi vieną pergalę mažiau, nes yra žaidusi vienu maču mažiau. Taigi tektų laimėti kitą sutikimą prieš Kauno LSU Aistės jau po 3 dienų čia sostinė taip pat ir taip pat Lietuvos ryto arenoje. Taigi Kibirkštis turi visus šansus šiandien pasivyti lyderės ir padaryti 3 valdystę bene Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Grįžta abiejų komandų penketą ant parketo ir Juškaitė, Lendry, Meškonytė, Slavickaitė ir Jurčiūtė. Nieko nepasikeičia penketukas nuo to, kuris buvo pirmajame kelnyje. Nuo tada Sankevičius įvedė vieną korekciją. Vietoj Linos Mikelevičinės matome Katriną Dobrikovą, bet tai turbūt daugiau priverstinis keitimas, kadangi Lina Mikelevičinė turi 3 asmeninės prašangas ir jai teks šiek tiek praleisti laiko ant suolo. Ten Neringas Kadaitė pirmoje ataką baigė netikslių metimų. Laura Juškaitė žaidžia nugarą staptelį. Slavickaitė atlieka metimą ir pataiko Urtė Slavickaitė. Neprie, ar čia jos Neringas Kadaitė. Ir štai buvo nubausta. Katerina Dobrikova. Danielė Makrei. Atsiprašau, Danielė Makrei šiandien rungtyniavė, Neringas Kadaitė pataiko 3-ąškį. Ten buvo Stephanie Gardner, jos tautietė ir po jos perdavimo Neringas Kadaitė pataiko šiandien pirmąjį metimą į žaidimą. Prieš tai buvo sumetusi abi baudas ir 35-39 čia Šenita Lendrėje. Jos 2-ąškis metimas. Greitas Kibirkšties atsakymas, 41-35, Neringas Kadaitė. Čia gerai, 2-2, Matuzanytė gauna kamuolį ir nepataiko, galbūt nelabai laiko atliktas perdavimas. Ryta Milieškienė nepataikė iš pokrepšio, bet Justina Matuzanytė įmušo kamuolį kartu su Šenita Lendrė į krepšį. Pusiau kurioziška situacija ir Naurytė Miliškienė šiandien juoda diena 0-7 metimai ir matėme pastarąjį, na tiesiog iš pokrepšio jau nieko nebereikia daryti. Laura Juškaitė krentant parketo keliasi nuo jo Kibirkšties polėje. Nesusižeidžia viena sostinės komandos lyderių.
buvo patyrusi traumą Laura Juškaitė dar žaisdama moterų rinktinėje ir turėjo praleisti susitikimą su Fortūna, kuri beje kibirštis pralaimėjo. Skadaitė veržėsi krepšio link ir ji nepataiko. Na šiandien nei Skadaitė, nei Miliškienė nežiba, dvi startinio penkito žaidėjos, bet Tadas Stankevičius neieško kitų išeičių, galbūt neturi, lygiai tą Tamutytė žaidė 6 minutės, bet net nežiūrėjo į krepšį. O čia lietė, taip, Gabijos Meškonytos mesto metimą. Pražanga, Tadas Stankevičius sako, jeigu buvo bauda, sutinku, bet tada, jeigu lietė kamuolį, tada ne. Na taip, tokia įdomi situacija, atrodė, kad ir kad lietė ranką kamuolį tikrai nelietė justi. Na, Matuzonytė, kokį bloką deda Šenytė Lendrį ir patėsė šią grindų, sukelia emocijų bangą ant Sūduvos atsarginio žaidėjo suolelio, ten Grytė Markevičiūtė daugiausiai reiškiasi. Laurita Jurčiūtė, pražanga, Stephanie Gardner, taip, neišlaikė, bandė išmušti kamuolį ir tai padarė pažįsdama taisyklės antroji esminė pražanga šiai amerikietei. Taigi kibirštis pratęs ataką, kurioje buvo užstrigusi vos kelios sekundės, buvo likusius Laurita Jurčiūtė. Prašo užtvaro, Šenytė Lendrį ją pastato. Jurčiūtė veržėsi iki galo ir taip, pati pameta kamuolį, slysta tiesiog iš jos rankų žaidimo įrankis. Na šiandien kibirštės krepšininkės labai primityviai bando įveikti Justinos Matuzonytės gynybą, na šį vidurio polėje yra labai aukšta ir tikrai sudėtinga yra taip tiesmukiškai pralaužti jos gynybą. Matėm, kelis kartus buvo įmesti metimai, kada tai atliko tą patį Jurčiūtė, Slavickaitė, bet nemažai šiandien epizodų, kai Sūduvos krepšininkė blokavo metimus, jų sąskaitė turi 4, na, o kiek dar buvo epizodų, kai tiesiog jos pasirodymas varžovės kelyje priversdavo atlikti netikslų perdavimą arba tiesiog išmesti kamuolį užribį, kaip ir paskutinėjame epizode, na, čia Sūduva suklysta ir Laurita Jurčiūtė, ką ir kalbėjausi, na, Matuzonytė, na, šiandien tiesiog nepralaužiama siena. Rita Miliškienė dar kartą atakoja netiksliai ir tą patį Justina Matuzonytė pažeidė taisyklės antroji esminė pražanga jai. Dalia Danskichytė žengiant parketą, keičia Laurita Jurčiūtė, kuri, na, pastarėjo du epizodai buvo tikras lipimas į medį, jeigu tai pasakysi, bandė pralaužti Justinos Matuzonytės gynybą, bet to padaryti nepavyko ir abie atakos baigėsi netiksliai. 41-37 kibirkštis kontroliuoja šios rungtynės. Didžiojo mačo dalį yra priekyje, ir bet Sūduva nepaleidžia varžovių, taigi intriga laikosi. Šenytė Lendrį, Donskichytė, ši iš toli netikslus metimas. Dalia Donskichytė yra gynėja, bet šlubuoja jos pataikymas, taip, jauna krepšininkė, bet reikėtų padirbėti tikrai ties metimu. Pirmiausia technika. Atkreipkite dėmesį, kaip išmeta, kai Donskichytė išmeta kamuolį, kaip pastato kojas, na, metimo technika yra ne tik rankose, bet ir kojose, reikia tuos dalykus sujungti į vieną visumą. Čia Tomas Jasevičius diskutuoja su Mindaugu Lukauskiu, kuris atvyko prieš Lietuvos ryto treniruotę, kuris seks iš karto po šių rungtynių. Neringas Kadaitė viską padarė sėkmingai ir viskas baigėsi pataikymo į lentos kraštą. Čia Laura Juškaitė buvo arti to, kad nubostų varžovės skaudžiausiai įmanomų būdų. Tai yra dviem toškais dar pražanga. Šį kartą kamuolys nepasiekė tikslo, bet pražanga yra Sūduvos krepšininkė Katerina Dobrikova. Pažeidžia taisyklės ir Laura Juškaitė stoja prie baudų metimo linijos. Kol kas vos du taškai sąskaitoje. Trečiasis pasiekė tikslą, šeši atkovoti kamuoliai. Laura Juškaitė pataiko abi baudas, o keitimai Sūduvos komandoje. Mikelevičinė ir Greta Tamašauskaitė žengia aikštelę. Taigi rotuoja su atim Tadas Stankevičius ir rizikuoja. Na taip, viena Mikelevičinė reikalinga polimei, nes gyvumo Katerina Dobrikova kol kas po pertraukos nepastebima. Štai Mikelevičinė gauna kamuolį. Mileškienė, Greta Tamašauskaitė.
Mikelevičinė. Geras perdamas Miliškienėje, gauna kamuolį atgal ir nepataiko. Neblagai sužaidė čia dvi Sūduvos veteranės, bet kamuolys nepasiekė tikslą. Ataka buvo graži, bet su nelaiminga pabaiga, kadangi į krepšį nepataikė Sūduvos krepšininkės, LMKL čempionės. Ginančios titulą laimėjo po ilgų bandymų. Pirmą kartą istorijoje Gabija Meškonytė nepataiko, bet Šinita Lendrį pasinaudojo to, kad nieks jos netitvėrė nuo krepšio ir įmušo kamuolį lyg tinklinyje. 45, 12 taškų, 20 naudingumo balų ir 11 atkovotų kamuolių yra Šinitas Lendrį sąskaitoje. Taigi puikiai rungtyniauja šiandien amerikietė. Tamašauskaitė, Gabija Meškonytė, jūs girdėtumėte tą garsą. Stipriai delnu plojo į kamuolį ir sukėlė didelį emocijų bangą čia Lietuvos ryto arenoje. O tuo metu Tadas Stankevičius nori pasitarimą ir prašo minutės pertraukėlės pirmosios antroje mačio dalyje. Dailios formos. Prisilietimo tikslumas. Krosnės kaitra. Stingdantis šaltis. Tai, ką pradeda įrengimai, mes ištobuliname rankų šilumą. Mes profesionalai, nes gamindami jums, gaminame ir sau. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Pagaminta kaip namuose. Zigmas. Daugiau žuvies ant kiekvieno stalo. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Artėja pabaiga minutės pertraukėlė, pirmoji po didžiosios pertraukos, kaip tik įpusėjus kėliniui. Tadas Stankevičius mato, kad jau auklėtinės ne tik, kad nesumažino deficito, bet ir pralaimė kėlinį 5-8, taigi pats laikas įvesti korekcijas. Keitimų nėra, toliau lieka aikštelė Rita Miliškienė, kuri šiandien viską prameta iš eilės, absoliučiai. Nesėkminga diena šiai veteranai ir buvo likusios kelios sekundės iki atakos pabaigos ir Greta Tamašauskaitė net nespėjo išmesti kamulio, taigi po minutės pertraukėlės nepavyko surėkti tos atakos, žinoma, kurie ruošė. Sūduva būtų naivų tikėtis, kad nebūtų bandoma išnaudoti šią progą. Šinita Lendrį, Laura Juškaitė. Pražanga prieš Juškaitę ketvirtoji komandinė Sūduvos ekipai. Tęsis iki birštės ataka, 14 sekundžių jai ir Gabija Meškonytė. Norėdant skaityti, nepavyksta atmesti kamuolio, nes Stephanie Gardner. Ne nuo Stephanie Gardner, nuo pačios Dalios Donskichytės kamuolys paliko aikštės ribas. Nustebo pati krepšininkė, bet tokia tiesa, bent jau tokia tiesa diktuoja arbitrai, kurie yra šių rungtynių valdytojai. Nuo jų sprendimų priklauso nemažai. Laura Juškaitė buvo arti perimto kamuolio. Negailė save šį polėją, plojasi ant žemės. Stojasi ir tęsi rungtynės. Rita Miliškienė pagaliau sėdasi ant suolo. Prametė viską, kas įmanoma. 0-8 metimai, minus 3 naudingumo balai. Neringas Kadaitė žengiant parketo šiandien. Ji taip pat nėra ištikliausia. Vienas metimas iš 5 bandymų. Neringas Kadaitė. Vėl Stephanie Gardner. Greitai išmeta kamuolį. Mikelevič ne pirma prie jo. Kadaitė ir toks paprastas metimas ir Neringas Kadaitė pataiko. Šį kartą jau niekas netrukdė Neringas Kadaitė. Paprastas lengvas išmetimas ir dvitaškis krepšyje 45-39 priekyje toliau kibirkštis, bet Sūduva išlaiko tą tokį atstumą, kovingą atstumą galima sakyti. 6-7-8 taškai yra populiariausias skirtumas šios dienos rungtynėse. Ir
Kibirkštės Slavickaitė. Antraja pražanga baudžiama Kibirkštės atstovė. Na, kol kas Kibirkštis ginasi neblogai, bet tai daro švariai. Švariai turiu omeny tai, kad nepažeidžiant taisyklių ir niekas daugiau dviejų asmeninių pražangų neturi. Taigi viskas prieš akis, galima ir toliau gintis agresyviai. Dalia Donskichytė dabar jau baudžiama pražanga. Ir čia pat jie keičia Laurita Jurčiūtė, atsikvėpusi. Štai Dalia Donskichytė įžengia į tris pražangas surinkusių krepšininkų zoną. Na, jie yra targinė žaidėja. Šiandien aikštelėje praleido 12 minučių, prametė 3 metimus, 3 sykių suklydo, atkovojo 2 kamuolius, liko 2 perdavimus ir turi minus 2 naudingumo balus. Taigi šiandien ne pats sėkmingiausias Donskichytės pasirodymas, o Gardner šiandien turi savo tašką ir iš jo atlieka visus metimus. Štai ir dar jos jau 10-asis taškas ir bene visi sumesti iš vidutinio nuotolio. Laura Juškaitė bando atsakyti 3-taškių metimų, jis nepasiekia tikslą. Neringa Skadaitė. Greta Tamašauskaitė neišnaudoja šios puikios progos, turėjo šansą Suduvos gynėja. Taiklę ranką turi Greta Tamašauskaitė, jeigu jos diena gali pataikyti ir 6 tritaškius iš 10, bet retai tos taiklės dienos pasitaiko Suduvos komandoje. Šenita Lendrina, tai yra meistriškumas, ponios ir ponai. Tadas Tankevičius griebėsi už galvos ir negali patikėti, ką padarė šiame epizode amerikietė. Na, jį tiesiog persimetė kamuolį tarp dviejų varžovų ir pelnė taškus, o Lina Mikelevičienė dideliai vietinių žiūrovų dideliam džiaugsmui nepataikė iš pakrepšio. Paprasto metimo, nereikėjo nieko panašaus daryti, ką atliko Šinita Lendri, bet tiesiog kamuolys nekrito į krepšį, Urtė Slaviskaitė taip pat nepataiko. Apsikeičia komandos netikliais metimais. Neringa Skadaitė. Pražanga, taip, pražanga Gabi Meškonytė prieš Justiną Batuzanytę atsidūrė. Logiška pražanga, kadangi na, Justiną Batuzanytė yra gerokai aukštesnė už Kibirkšties atstovę. Ir geriau prasižengti, negu leisti mesti du lengvus taškus ir tuo metu keitimai abiejose komandose. Kibirkšties ekipoje matome Agnę Bobinaitę, o tuo metu Suduvos ekipa Katerina Dobrikova dabar užims vidurio polėjos poziciją. Vėl iki 4 taškų mažėja Suduvos deficitas. Polinas Mikelevičienės dvitaškio, taigi marijampolietės rodo charakterį, rodo kantrybę dažniausiai, galima taip pasakyti, kadangi labai dažnai tokis atvejais, kai komandos atsilieka 7, 8, 10 taškų, na, skubo kuo greičiau sumažinti deficitą, pasivyti, galbūt perlaužti rungtynės. Na, Suduva labai kantriai rungtyniauja ir matom, skirtumas neauga, jisai sviruoja tarp tų pačių taškų, bet laukia, tarsi laukia savo šanso. Ir Greta Tamašauskaitė dar kartą nepataiko iš toli. Gražiai buvo ataka, viskas atlikta teisingai ir logiškai, bet na, metimas tiesiog nepasiekė tikslo. O jis galėjo sumažinti skirtumą vos iki vieno taško. Laurita Jurčiūtė, Šenita Lendri. Vėl Jurčiūtė, puikus pernumas Lendri ir du taškai. Čia jau Stephanie Gardner turėjo atidžiau prižiūrėti Lendri, o jį, na, jį kažkur skrajojo po debesiais, nes įvyko apsikeitimas ginamaisiais ir jos atsakomybėje buvo Lendri, čia Mikelevičiai nešveičia netikslų metimą. Ir kelinys artėja į pabaigą, 40 sekundžių, Kibirkštis vėl pirmavo 6 taškais. Na ir dar, jeigu jis sugebėjo surėksti sėkmingą ataką, vėl atstatys tą tokią populiariausią atstumą 8 taškų. Slaviskaitė Lendri, Lendri čia įstringa, bet Jurčiūtė nepataiko. Laurita Jurčiūtė, gera buvo galimybė jai. 15 sekundžių ir dabar jau Gardner nebeskubės. Lauks iki gal štai, kaip suklidina Jurčiūtė. Sukuria progą Skadaitė. Skadaitė, 3 taškai. Ir greičiau ragina savo auklėtinį žaisti. Dar yra daug laiko, 6 sekundės buvo. Meškonytė atlieka labai netik sumetimą. Ir kągi, prieš lemiamą atkarpą tuo įdomiau. 49-46 priekyje Kibirkštis, bet Suduva mina ant kulnų ir nuojauta sako, kad ketvirtajame kelyje pamatysime labai įdomią kovą.
Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Netrukus prasidės lemiamas ketvirtasis kėlinys, nesakau, kad jis paskutinis, jis gali nulemti nugalėtoją, bet viskas šiandien arti to, kad galėtume išvysti ir pratesimą. Na, komandos rungtyniauja apylygiai, Kibirkštis kontroliuoja rungtynės, pirmauja visą laiką, bet Sūduva išlaiko pagarbą atstumą ir tokį skirtumą, jog jį galima būtų panaikinti, na, vas, sužaidus 2-3 sėkmingas minutės. Ir dabar komandos skiriasi vos trimis taškais, 49-46 ir Sūduvos ekipa pastaruoju metu rungtyniauja kiek sėkmingiau iš Kibirkšties ekipa, o tas sėkmingiau skiria vienas tiklus metimas nuo kito, jeigu Laurita Jurčiūtė būtų pataikiusi tritaškį, dabar būtų 52, bet jį nepataikė, Neringas Kadaitė įmetė ir vietoj plus 9 turi plus 3. Toks yra krepšinis ir dar Sūduva apsigina, taigi turi galimybę dar labiau priartėti. Gardner meistriškai paguldė ant žemės Juškaitę ir įmetė dvitaškį metimą. Na, Juškaitė ten labai norėjo išprovokuoti pažangą polime, bet Gardner labai laiku sustojo, gražiai išlaviravo ir vos vienas taškas skiria ekipas. Juškaitė geras perdavimas Sakniai Bobinaitei. Laura Juškaitė demonstruoja savo žaidėjo sugebėjimais. Na, yra užfiksavusi trigubą dublį šį krepšininkę. Na, tam, kad užfiksuotum trigubą dublį, turėt vykti bent jau 10 rezultatyvių perdavimų. Ta ir padarė. Laura Juškaitė čia Kibirkšties ekipa perima kamuolį. 4 taškai iš eilės ir Tadas Stankevičius iš karto prašo minutės pertraukėlės antroje mačo dalyje, taigi jam lieka vos viena. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt. Tadas Sankevičius sako dabar arba niekada ir prašo antrosios minutės pertraukėlės antroje mačo dalyje. Taigi jam lieka vos vienas pasitarimas, neturint omeny, kad rungtynės tokios atkaklės. Labai rizikinga buvo prašyti pertraukėlės būtent dabar, nes prabėgo vos vieną minutę ketvirtajame kelinyje ir nieko baisaus nenutiko. Deficitas buvo sumažėjęs iki taško, dabar yra 5. Na, bet treneriui geriau žinoti, pažiūrėsime, kaip rungtynės po pasitarimo Sūduvos ekipa. Nepavyksta atlikti derinio, kuris buvo sumanytas, teks improvizuoti. Mikelevičinė perdame atlieka Gardner ir čia Bobinaitė kerta per rankas Sūduvos aukštaugiai. Agne Bobinaitė susidūrimas ir jai buvo skaudokas, tikrina ar visi dantys vietoje. Kieta buvo kova, bet Lina Mikelevičinė yra būtent tokio kieto žaidimo šalininkė. Mėgsta žaisti kūną ir, na, turi tam fizinės galimybės. Abi baudos su Metalina Mikelevičinė. Taigi vėl 3 taškai skiria komandas ir jau mažiau nei 9 minutės. Laurita Jurčiūtė veržiasi ir nepataiko iš pakrepšio. Na, koks epizodas, Urtės Levickaitė 3 taškai.
Na, 3 geriau negu 2, pasakytų Kibirkšties komanda, viskas baigėsi laimingai. Ten, na, toks buvo geras reidas, taškų nėra, čia Suduva tiesiog padovanoja kamuolį varžovėm. Rita Mileškienė vėl grįžta ant parketo, pasitiki Tadas Stankevičius savo vyriausią krepšininkę, kurie šiandien, na, tikrai juoda diena. Kaip minėjau, visi pramesti 8 metimai, minus 3 naudingumo balai, bet tokiu metu jį keliauja ant parketą. Pakeitė Greta Tamašauskaitė, kuri nieko nepademonstravo per tą laiką, kurį rungtyniavo. 16 minučių 3 pramesti tritaškiai. Stavickaitė prieš Mileškienę, sudėtingai veikti gynybą, dabar jau Skadaitė. Čia gražus įkirtimas ir pražanga besiginančiai komandai. Agnė Bobinaitė išprovokavo pražangą. Gardner trečioje pražanga. Pratęs šią ataką su Kibirkšties komanda. Taip, nemetimo metu buvo, tiesiog buvo prasiveržimas krepšilink. Dar viena pražanga. Katrina Dobrikova dabar jau neteisi, trečia pražanga jai. Nepatenkinta ukrainietė. Gabija Meškonytė prieš palieka mažaisti, čia apsikeičia ginamaisius ir Gabija Meškonytė. Gražus buvo metimas, išradingas, atlikus tokį staigų vien žingsnį, bet kamuolys pašokinėjo ant lanko ir neįkrito. O tuo metu Gardner pagauna pirmų judesių Laurita Jurčiūtė, šiai fiksuojama pražanga, bei kurį siunčia Gardner prie baudų metimo linijas. Trečioji Jurčiūtė šiandien talendrė grįžta ant parketo, Gabija Meškonytė keliavo atsipūsti, nu, o Tadas Stankevičius meta aikštelį Justiną Matuzonytę, kuri šiandien yra pelniusi 10 taškų ir blokavosi 4 metimus, atkovojasi 3 kamuolius ir turi 14 naudingumo balų, taigi sėkmingai rungtyniavo šį vidurio polėją ir ją tikrai galima išnaudoti tam tikrose atkarpose, tam tikrose situacijose, kadangi turi ūgio ir jėgos pranešumą prieš varžoves. Matau Stephanie Gardner 14 taškų sąskaitoje rezultatyviausia Suduvos ekipoje. Laurita Jurčiūtė atmeta kamuolį Juškaitė, Juškaitė dar kartą nepataiko iš toli, šiandien jau trečią tritaškį prameta šį polėją. Tenka grįžti gynybą Kibirkščiai, nieko nepešos. Plius 4 jų sąskaito ir 7 minutės bei 23 sekundės dabar jau. Matuzonytė, stringas šinita Lendri, gauna pražangą amerikietė. Ten rungtynių teisėje suabejojo. Vienu metu ir skirti pražangą, bet skiria ir ketvirtoji šinitos Lendri pražanga. Na ir... Ne, atsiprašau, Urtais... Taip, Agnei Bobinaitė buvo skirta pražanga, vis dėlto nešinytė Lendrį, ketvirtojas minėjo jai. Taigi pirmoji krepšininkė pavojo zonoje, Neringa Skadaitė suklaidina varžovę, metimas iš vidutinio netikslus. Kamuolys palieka aikštelę nuo Suduvos krepšininkės, taip. Atsitrenkė Jurčiūtė, tada į Mikelevičinę ir iškeliavo į užribį, viską teisingai fiksuoja. Šalia buvęs Gvidas Gedvilas, Gabija Meškonytė greitai grįžta atgal, kai čia Agnė Bobinaitė turinčia 4 asmeninės pražangas. Neilgai atsipūtė Gabija Meškonytė, nėra kada 8-iesi šiandien žaidžia tiek Kibirkštis, tiek Suduva. Taigi laiko ir sėtis nėra pagrindiniam krepšininkiam, tenka didelis krūvis ir šiandien mačas atsakingas. Šiandien toliau Andriui, koks išradingas metimas. Na, žaviuosi šios krepšininkės žaidimu, tai yra meistriškumas, kitaip nepavadinsi, labai protinga ši krepšininkė, labai žino, kaip atakuoti krepšį, kada mesti, kada ne, čia Rita Mileškienė tiesiog pati užšoka ant bloko. Urtė Slaviskaitė tiesiog buvo iškėlus rankas ir Mileškienė kaip tik tuo metu metė į krepšį. Gardner dvitaškis nepasiekė tik su Mileškienė, atiduoda Matuzonytė ir Matuzonytė sutvarko visus reikalus. Na, antri šansai. Dabar jau antri šansai, jeigu Suduva atkovojo 6 kamuolį polime ir pažiūrėsim taškai antrų bandymų 11, taškai antrų bandymų Kibirkšti 9. Taigi pastarasis Matuzonytės metimas suteikė šioje kategorijoje pranašumą Suduvai. Bet, na, labai panašus rodiklis.
Laurita Jurčiūtė, sunku pasakyti, ką norėjo padaryti čia. Metimas labai netikslus, laiko buvo mažai. Nebuvo kitų išyčių. Gardner. Čia galėjo žingsnius fiksuoti teisėjai, ieškojo pražangos amerikietę, bet jos nerado. Urtė Slavickaitė gražiai pagazina Lina Mikelevičinę ir perdavimo netliko, pati baigė taką, drąsiai sužaidė į kūnas į kūną sužaidė su Mikelevičinė ir taškai buvo pelnyti. Gardner nori atsikratyti kamuolio, nes nebegalėjo toliau jo varytis, paimdama į dvi rankas. Čia Skadaitis ir Mikelevičinės 2 prieš 2. Geroką pranašumą turi Mikelevičinė ir išnaudoja su kaupu. Urtė Slavickaitė turi nusivylusi gestą rodyti, kadangi tai yra trečioji jos asmeninė pražanga ir mažo to, kad varžovė ir taip pelnė taškus dar ir mes vieną baudos metimą ir taip iš 6 taškų vėl gali likti 3. Na, labai įdomu. Kaip jis įspręs šios rungtynės 5 minutės. Dabar jau daug kaliams ir emocijos, nusiteikimas, charakteris, žinoma, jėgų likučiai. Labai daug rungtyniavo abiejų komandų pagrindinės krepšininkės. Kibirkšties ekipoje atsarginės Bobinaitė 11 minučių, Saviskaitė vos 8 ir Donskichytė 12 minučių. O startinis penketukas kokį krūvį turėjo Šenita Lendrį. Kaip lengvai suklaidina varžovę ir... Tadas Tankevičius tiesiog įsiūtęs. Atrodo, pats eitų į aikštelį ir bandytų sustabdyti Šenitą Lendrį, kuris šiandien jau turi įmetusi 18 taškų, atkovojęs 11 kamuolių ir surinkusi 29 naudingumo balus. Taigi, tai yra tikra vedlė ir nebijotinė naudingiausia kibirkšties krepšininkė. Čia sunkiai keliasi nuo parketo, atrodo, prakirstas antakis gali būti. Su Šenita Lendrį ten susidūrė su Duvos krepšininkė ir kyla nuo grindų Neringa Skadaitė. Taip, Neringai Skadaitė ten ir kibirkšties daktaras skuba į pagalbą. Na, čia krepšinis, čia ne karas, vieni kitiem turime padėti. Taip, nesvarbu, kad tai yra varžovė, bet ir kibirkšties. Prašo teisėjas servetėlių, galėtų pavalyti tą vietą, kur šiek tiek kraujo. Taip, teks turbūt siūti ant taki Neringai Skadaitė, kraujuoja gana gausiai. Šiandien jos rungtynės baigtos. Na, svarbi buvo Neringa Skadaitė, įsibėgėjo 10 taškų, 7 atkovoti kamuoliai, 12 naudingumo balų, tai yra ketvirta pagal rezultatyvumą krepšininkė ir ji būtų labai svarbi tom paskutiniam minutėm, bet dabar suduvai teks versti be jos, ką darys Tadas Tankevičius, Greta Tamašauskaitė grįžta ant parketo, šiandien per 16 minučių prametusi visus 3 tritaškius. Treneriam puikus laikas buvo pasitarti. Na ir dabar Šenita Lendrį keliavo prie baudų metimo linijos. Taip, jį prakirto ant akinė Neringai Skadaitė, bet nieko baisaus. Pražangos polime nebuvo, pražanga buvo gynyba ir kaip išties dabar daktaras pasakė ir Gizės Šrimikytė Virbiskienį, kad nieko baisaus, susitvarkys patys. Taip, ten 3 žmonės netgi prišoko prie Sūduvos ekipos krepšininkės, o Šenita Lendrį po tos pertraukėlės nepataiko baudos metimą. Ir antroji bauda labai netiksliai net neliečia lanko. Šypsosi pati amerikietė, ironiškai šypsosi be abejo. Čia jau turbūt pirmieji nuovargio požymiai, na, sudėtinga yra. Vienodai geria žais visą mačą, 29 minutės jau ant parkėto praleido Šenita Lendrį. 11 atkovotų kamuolių, daug rungtynių, daug kietų kontaktų. Matėme kelis kartus jai teko demonstruoti savo šuolio, greičio sugebėjimais, jog persimestų kamuolį pro varžovės, o Greta Tamašauskaitė, kokį tritaškį pataiko svarbu. Pasinaudoja užtvarą, nieko nelaukia metą, 3 prieš tai metimus prametusi Greta. Dabar
pataiko dvitaškį ir taip, tai yra dvitaškis. Ir vienas taškas skyrio komandos 60-59. Šenita Lendrė, Laurita Jurčiūtė dabar jau psichologinį pranašumą turi Suduva. Laura Juškaitė, geras perdamas Lendrė. Lendrė nepataiko iš pakrepšio, pati griebė kamalį. Perdamas Meškonytė ir prieš ją pražanga. Lina Mikelevičinė ketvirta jai. Na, kibirkštis jau atrodė buvo įstrigusi šioje atakoje. Dvi sekundės buvo likusios, ten Laura Juškaitė grinai individualių meistriškumų. Pranoko varžovę, prasiveržė, atidavė kamuolį Lendrį. Lendrį prieš tai dvi baudas prametė, dabar nepataikė iš pakrepšio ir tai yra akivaizdu, kad ši legionierė pavargo. Ir kita Šrimikytė Virbickienė turi rizikuoti, galbūt Ieva Saviskaitė reikia išleisti bent minutėlį, galbūt Agnė Bobinaitė, taip mažinant ūgį, bet palaikant didesnį grėsmę polime, na kažką reikia daryti. Nieko nedarant, galima Šinita Lendrį tikrai žaisdama nepalsės. Pažiūrėsime, kokį sprendimą priims trenerė, kol kas jokių keitimų nėra. Greta Tamašauskaitė, Gardner. Kai prasiveržė tarp dviejų varžovių Gardner. Ir dabar jau rezultatas lygus, 61-61 bei 3 minutės ir 35 sekundės. Laura Juškaitė, Jurčiūtė. Slaviskaitė duoda Lendrį, vėl Urtė Slaviskaitė ir nepataiko Urtė Slaviskaitė. Ir Justina Matuzonytė atiduoda kamuolį tiesiai kibirkščiai. Taip, bandė perduoti kamuolį būtent Mikelevičiui, ši nepagavo kamuolį ir tuo viskas baigėsi. Čia minutės pertraukėlė, kurios prašo Vilniaus kibirkšties ekipa. Marijampolės moterų krepšinio komandos rėmėjai ir partneriai. Marijampolės savivaldybė, UAB Mantinga, UAB Aisko, Zigmo Žuvys ir lietuviški Aurum Ledai. Marijampolės pieno konservai, UAB Statybos Ritmas, Litesko, Marijampolės autobusų parkas, UAB Kelranga, UAB Mavista, Marsatas, Aktyvus savižinės košės, UAB Vindra, Pramogų centras Lūna, UAB Arotena, Miesto sporto klubas. Sužinok visas Sūduvos krepšinio komandos naujienas pirmas. Sek Sūduvą Facebook'e ir internetinėme puslapyje www.bcsūduva.lt. Sūduva – mano miesto komanda. Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Baigėsi pasitarimas, kuris užšaukė Jurgita Šrimikytė Virbickienė. Na, reikėjo minutės pertraukėlės, reikia netgi jos, net tiek galbūt taktiškai, kiek na, krepšininkėm reikia atsipūsti tiesiog. Ir dabar dar dvi atsargoje turi kibirkštis, bei vieną pasitarimą dar gali panaudoti Tadas Tankevičius iš Sūduvos komandos. Taigi lygus rezultatas, 24 sekundės ir na, dabar kiekviena taka bus svarbi, bet ši... Labai svarbi psichologiškai, Laura Juškaitė stringa dvigubąją gynybą ir atiduoda kamalį Sūduvai, taigi apsikeičia dovanėlėmis, prieš tai matėme, Sūduva buvo apsiginusi, bet perdodama kamalį tiesiog viena kitai suklydo. Po keturios komandos turi abi komandos, taigi negali pažinėti taisyklių. Greta Tamašauskaitė yra tikras X-faktorius, matėme jos dvitaškis priartinės Sūduvą, o dabar jos tritaškis jau leidžia pirmauti. Urtė Slaviskaitė skuba Urtė Slaviskaitė. Nereikia to daryti 3 minutės, kam atbėgus iš karto mesti krepšį ir ant suolo sėdinti Justina Kraujūnaitė, Agnė Bobinaitė, vienai kitą susižvalgė, bei nusišypsojo. Na taip, taip skubėti neverta. 3 minutės norisi, taip, atsilošti greitį sunku yra vėl atsilikti, kai tu pirmauji visas rungtynės, bet reikia kantrybės. Dalia Donskichytė keičia Urtė Slaviskaitė, kuri prieš tai atliko skubotą netikslų metimą. 3 sekundės Sūduvos atakai, reikia gauti kamuolį. Tamašauskaitė, norėjau sakyti, įkaitusi, bet nepataiko. Mikelevičinė. Dabar jau Sūduva kontroliuoja situaciją, apie ką ir kalbėjau, na, išlaukia savo progos, atrodo Sūduva tikrai kantrivijosi ir Gardner
Meta labai svarbu metimą, 66-61 ir kibirkštis dabar yra sunkioje situacijoje, prarastas ne tik pranašumas, bet ir psichologinis pranašumas, kuris buvo ne tik taškais, bet ir psichologiškai, nepataiko Juškaitė, nieks nebepataiko ir dar vieną minutės pertraukėlį jums ištreimikytę, įsiūtusi strategija, negaili riebių žodžių, sunku pasakyti kam, turbūt pačiai situacijai, pačiam žaidimui, klumpa Juškaitė, čia pasinaudoja situaciją su Duva ir Lina Mikelevičinė, pataiko du taškus su pražanga ir aš manau, kad šis metimas uždaro šias rungtynes. 7 taškų pranašumas Sūduvos komandai. Dar vieną baudos metimą mes Mikelevičinė, bet jau po štai Mikytės Virbickienės pražangos. Jurgito Šeimikytės Virbickienės antra išėlės minutės per tau kelią, bet nuojauta sako, kad jau vėlu, jau nieko nebepakeisi. Minutė 40, bet Lina Mikelevičinė, jeigu pataikės baudos metimą, jau 8 taškais priekyje bus Sūduva. Na ir pati tendencija, dabar atkarpa laimė Marijampolietės 9-0 ir jeigu bus tikilus baudos metimas, 10-0 atkarpa ir... Na, labai sunku tikėtis, kad kibirkštis per likusį laiką staigiai atsiversi visiškai kito komandą, turbūt jau nebėra jėgų nei fizinių, nei psichologinių. Labai puikiai atkarpas sužaidė Marijampolietės ir Lina Mikelevičinė nepataiko baudos metimą, taigi 8 taškai skiria komandas, 10-0 atkarpa, kuri dar nesibaigė, kol kibirkštis neįmėsi krepšį. Zoninė gynyba ir kibirkštis turi problemą prieš šią zoninę gynybą. Reikia taiklių metimų prie zoninę gynybą, Bobinaitė dar kartą nepataiko ir kamuolys atitenka Sūduvai, taigi taip, reikėjo tritaškio, kuris būtų atgaivinęs viltį, suteikęs galbūt energijos pliūpsnį, bet jo nebuvo ir prie zoninę gynybą, norint jie veikti, reikia pataikyti tritaškius, o kibirkščiai tai daryti šiandien sekasi sunkokai 3 metimai iš 18 bandymų ir tai yra vos 16%. To tarpu Sūduva pataikė 3 iš 15, tai yra 20%, taigi abi komandos nežiba iš jų nuotolio, bet Gretos Tamašauskaitės metimai buvo dvitaškiai, be abejo tolimi dvitaškiai, minant liniją, ir jie šiandien buvo labai svarbus toje atkarpoje. X-faktoriumi tapusi krepšininkė, pakeitė Neringas Kadaitė ir sužibėjo labai svarbiu metu. Nepataiko Sūduva, bet turbūt maža problema, nes laimėjo laiko, čia dar pavyko perimti kamuolį, kurį taip pat Matuzanytė atiduoda atgal. Pažįsta vidurio linijos taisyklė, Tadas Sankevičius nepyksta. 55 sekundės, sudeginta virš daugiau negu 50 sekundžių, o skirtumas liko nepakytęs, tie patys 8 taškai ir kibirkštės įsigelbėjimo planas, kad ir koks jis bebūtų, turi pradėti veikti dabar. Gabija Meškonytė atlieka 2 taškų metimą mindama liniją, nepataiko. Ir kibirkštis neturi jokių argumentų. Paskutinį kartą taškus pelnė Gabija Meškonytė, liko žaisti 3 minutės 57 sekundės, taigi daugiau nei 3 minutės kibirkštis nesugebėjo pasižymėti ir manau, kad to užteks. Ir kibirkštis išnaudoja paskutinį savo pasitarimą, Jurgita Štreimikytė Virbickienė prašo minutės per to kelias, bet vargu jį kažką pakeis. Kas jumis pasirūpins geriau? Eglės sanatorija. Gamtos prieglobstis ir procedūros. Gydymas ir sveikas poilsis. Sportas ir sveikas maistas. Šimtmečius Druskininkus ir Birštoną garsinantis mineralinis vanduo. Gydomasis purvas ir švarus oras. Ir gyvenimas vėl mielas. Daugiau informacijos sanatorija.lt.
Šypsena jums dovanoja Neodenta. Visas savo žinias ir patirtį atiduodame jums. Paskutinis kibirkšties pasitarimas, dar vieną minutės per tokelį turi Tadas Tankevičius, nežinia, ar jie panaudos ar ne, bet šiandien viskas daugiau mažiau aišku, Sūduvos komanda visas rungtynės atsilikinėja, bet yra arti to, kad laimėtų šį susitikimą antrąjį tarpusavio šiame sezone ir devintąją pergalę apskritai Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Šiandien Talendri priema kamuolį, greitai reikia kažką daryti, atlieka metimą Meškonytė, 3 taškai. Ir įsižiebė šiokia tokia viltis, 5 taškai. Rita Miliškienė, šiaip ne taip pavyksta įsimesti kamuolį Sūduvai, Miliškienė su juo. 3 varžovės jie vaikosi, kol šiandien Talendri pažeidžia taisyklės. Rita Miliškienė, šiaip yra gera baudų metikė, bet šiandien jai juoda diena 0-9 metimai ir 0-2 baudų metimai, taigi pažiūrėsime, ar ši veteranė yra pakankamai stipri psichologiškai, jog tokių svarbių metimų metu pataikytų, na, bent jau vieną baudos metimą. Pataiko baudos metimą Rita Miliškienė, pirmasis jos tikslus metimas apskritai šiandieną. Antroji baudos nepasiekia tikslo, taigi dar reikia vieno tritaškio kibirkščiai. Meškonytė šveičia dar vieną, nepataiko Meškonytė, na, būtų labai įdomu, jeigu būtų pataikiusi Gabija Meškonytė, bet metimas tikslo nepasiekia, taigi ir dar pražanga prieš... Taip, Donskichytė prasižengia prieš Liną Mikelevičinį ir ši krepšininkė, na, jeigu neįtvirtins pergalę, tai jau jinai taip įtvirtinta tiesiog, na, sudėlios paskutinius taškus ir 6 taškai, 8 taškai per 17 sekundžių yra nepanaikinamas deficitas. Šenita Lendrį sėdasi ant suolo, Laura Juškaitė žengia ant parketo. Šenita Lendrį atidavė šiandien viską, jei jokių priekaištų turėti negalime. 18 taškų, 13 atkovotų kamuolių ir 29 naudingumo balai. Bravo Šenitai Lendrį, bet ji buvo vienintelė šiandien, 11 taškų pelnė Urtės Lavickaitė ir toliau kibirkštį trūko pagalbos, tuo tarpu Sūduvos ekipoje Gardner 18, Miklevičinė 18, Matuzunytė 12, Skadaitė 10, taigi 4 krepšininkės pelnė 2 ženklį taškų skaičių ir tai buvo labai svarbu, Laurita Jurčiūtė pataiko 3 taškį ir čia pat pražanga prieš Gardner. Vėl 5 taškai skiria komandas ir pažiūrėsime, kaip seksas baudos mesti šį kartą jau Gardner, 5-oji pražanga Agniai Bobinaitiai. Urtės Lavickaitė dar grįžtant parkėto tom paskutiniam 6 sekundėm. Gardner šiandien sužaidė tikrai solidžiai, šį žaidėją be keitimo rungtyniauja. Visiškai ne kartą nebuvo atsisėdęs ant suolo Gardner, bet pasižiūrėjus jo žaidimo vedą išrišką, man atrodo, kad galėtų sužaisti dar vienas rungtynės. Galbūt būtų padėjęs Ukmergės Vilkmergiai prie Sūduvą, prieš Fortuną. Fortuna laimėjo 67-50 Ukmergėje, bet Gardner žaidžia Sūduvoje ir šiandien jie galima vadinti labai svarbią krepšininkę. Labai naudinga, o Sūduvą galim pasveikinti su puikia pergalio, kovinga ir tikrai... Turėjom gražią popietę su Lietuvos moterų krepšinio lyga, ponios ir ponai. Dažniau stebėkite moterų krepšinį, sekite transliacijas lmkl.lt ir Facebook'o paskyroje. Nu, aš rungtynės komentavęs Edgaras Pulkovskis su jumis atsisveikinu, po rungtynių komentarai ir gražiausi epizodai lmkl.lt svetainėje. Gero vakaro, iki kitų susitikimų.